Taigi paskutinė grupė tapo diena FIFA konfederacijų taurės turnyre. B grupės kovos. Čilė susitinka su Australija, vokiečiai su Kamerūnu. Komanda abi poros su aiškiais favoritais. Čilė ir Vokietija, manau, neišvengiamai bus tos dvi komandos, kurios pateks į pusfinalį. Klausimas tik, kas užims pirmą vietą, kas antrą. Ir pradėsiu galbūt nuo Čilės ir Kamerūno ir Australijos rungtynių. Tai čiliečiai man labai patiko iš tikrųjų, kaip žaidė ir su vokiečiais. Ir su Kamerūnu galbūt nerodinami geriausio futbolo, bet po keitimo ir Alexis Sančesu įėjus parodė klasę, parodė, kad tai nebereikalo yra Pietų Amerikos čempionai. Ir aš manau, kad su australais turėtų susitvarkyti tikrai čiliečiai. Vėl, manau, nebus eksperimentų, bus pagrindinė sudėtis išleista. Aišku, australams nėra ko prarasti, jie bandys kabintis, bandys ieškoti variantų, bet nuo to tik tai gali būti lengviau Čiliai. Australai negalės sau leisti statyti autobusų ar kitos transporto priemonės prie savo vartų, jiems reikės bandyti atakuoti, o žinom, kokį potencialą priekyje kontratakose turi Čilė ir aš galvoju, kad įvarčių iš jų pusės bus ir pergalė, aš tuo esu beveik įsitikinęs. Tuo labiau, kad Čilės komanda žinome, kad yra drausminga, stipri ir gynyboje. Aš net esu tokios nuomonės, kad manau, čiliečiai išlaikys sausus vartus šitose rungtynėse ir tikiu jų pergalę 2-0. Maždaug toks būtų mano spėjimas, o Vokietija Kamerūnas labai panaši iš tikrųjų situacija. Ir nors kamerūniečiams simpatizuoju dėl to, ką jie parodė, dėl to, kad jauna komanda su dar nelabai garsiais žaidėjais, kai kurios pavardės man asmeniškai net negirdėtos, paliko visai neblogą įspūdį ir matosi, kad žaidėjai turi potencialo, bet Vokietijos komandoje tų talentų daugiau ir jie vis dėlto aukštesnio lygio ir vėlgi visą tai suveda, kad turėtų vokiečiai iškovoti pergalę šitose rungtynėse. Tai tikrai, manau, B grupės paskutinę dieną nebus jokių sensacijų, tiek vokiečiai, tiek čiliečiai pasiims jiems reikalingas pergalės. Įvykis, kurį renkuosi šią dieną, yra toks, kiek rizikingas, bet man atrodo, kad koeficientas yra vertas šitos rizikos. Tai yra rungtynėse Čilė, Australija. Aš spėju, kad bent viena komanda nepelnys įvarčio. Aišku, tai labiausiai orientuota į tai, kad Čilė nepraleis, mažai tikėtina, kad Australai nepraleistų, bet čia šioks toks minimalus apsidraudimas, futbole būna netikėtumų, maža ką, 1-0 Australų laimėtų ar kažkas tokio, tai tikrai su gan geru koeficientu renkuosi tokį įvykį. Australija, Čilė bent viena komanda neįmuš įvarčio ir nors statistika gal kiek apgaulinga, nes Australai įmušė 2 prieš Vokietiją, įmušė 1 prieš Kamerūną, bet reikėtų panalizuoti tuos įvarčius, kokie jie buvo. Prieš vokiečius abu įvarčiai tai buvo paprasčiausiai Bertoleno vartininko grubokos klaidos. Prieš Kamerūną buvo įmuštas 11 metrų baudinys. Taigi iš žaidimo kažkokios geros realizacijos ar ypatingo progų kūrimo australai nedemonstruoja. Žinant tai, kad Čilei vis dėlto taškų reikės, aš manau, kad nebus atsipalaidavimo ir labai didelė tikimybė, kad Pietų Amerikos čempionai išlaikys sausus vartus.